Labas rytas, Elžbieta. Labas rytas, Alfai. Šiandien supratau, nieko nedegustuosim, bet kažką sužinosim. Taip, nedegustuosim. Šiandien kalbėsim apie stingdinančias medžiagas. Tai yra želatina, agaras ir vėl želatina. Tokia želatina čia yra... Tai yra lapeliai. Anksčiau buvo tik milteliai, šitie milteliai yra tikrai geri, jie yra labai smulkus, nes jeigu labai stambus, sunkiai tirpsta. Aš rekomenduočiau visą želatiną mirkyti. Tikrai geresnis rezultatas gaunasi. Čia yra trys skirtingi želėti ir palai padaryti su cukrum. Tam tiesiog parodyt, kaip atrodo ir koks yra skirtumas. Šitie du, tai yra želatina. Atspalvis vos skiriasi. Baltesnis, o šitas yra gelsvesnis. Gelsvesnis atspalvis gavosi iš šitos birios želatinos. O šitas visiškai toks baltas, tikriausiai jis ir yra gražesnis, jis yra iš želatinos lapeliais. Šitas vienas lapelis tai yra 2 gramai želatinos birios. Ir čia mes matom agarą. Vaizdas tai iš karto jaučiasi, bet šiuo atveju agaras tai yra augalinės kilmės stingdinamoji medžiaga, irgi neturi jokio skonio. Skaidraus želė iš agaro nepadarysim, bet agaras turi tai, kad mes pavyzdžiui galim padaryti zefyrus, galim padaryti paukščių pieną. Tai jis turi savo savybių. Jis pradeda stingsti nuo 40 laipsnių, tai netgi ne kambario temperatūros, o jau pusiaus einant į sauną. Pagaminimas tai yra labai paprastas. Jeigu imam želatiną, tai ją reikia užmirkyti kiek byrę, tiek pat ir lapeliais. Tik skirtumas yra tas, kad byrę želatiną mes mirkom tame pačiame tirpale ir tas skystis įskaičiuojamas. O jeigu mes imam želatiną lapeliais, tai jinai tiesiog užmerkiama. Po kokių 10-15 minučių tada reikia ją labai gerai nuspausti ir tada galima jau dėti į tirpalą. Bet jeigu tirpalas nėra kažkoks tai šiltas, tada reikia šildyti. Tada šildyti. Jo, tada reikia šildyti. O su agaru truputėlį yra kitaip. Agaras, šiaip jis nėra užmerkiamas, bet patartina jį užmerkti, tikrai bus geriau. Po to jį užvirinam ir tada maišom su tuo tirpalu, kurį norim stingdyti ir tada vėl su jo pakaitinam. Tam, kad vis tiek pas mus neliktų nieko, va čia vat irgi nieko neliko labai gražiai, tai reikėtų perkošti. Ir reikėtų per virtuvinį rankšluostį, todėl kad seteliai praleidžia. Ačiū, Elžbieta, mes turbūt turime tik priminti žiūrovą mūsų. Kad visus kviečiame į Verdu ir Kepu Facebook'o paskyrą, kur tradiciškai vyksta konkursas su puikiais prizais. Tai ačiū Jums, kad žiūrite. Elžbietai klausimus galite užduoti čia esančių nurodytų elektroninių paštų. Ir Elžbieta, ačiū ir iki pasimatymo. Ačiū labai, iki.